Sveiki visi, tikiuosi pasilgot manęs. Pasilgot? Na, nu kaip faina. Nu nereikėjo. Bet dabar ne apie tai, dabar reikės šitam golfui nudažyti juodai ratus. Kažkur Lukas. Lukas, ką tu? Klausyk, duosi golfo raktus. Ir čia reikia nuskalauti ratus nuvaryti ir juos tada dažyti. 12 seconds later. Važiavim į plovyklą. Ratukai prieš ir ratukai po. Išsiplovė ir dabar dviejo ir tikrai reikia juos dažyti juodai. Bet manau, kad šitais spalvai su juodais ratais jis tikrai geriau atrodys. Reikia krautis ir važiuoti pas Luką dažyti jų, nes dažus jau nupirkau. Dažus pirkau savo mėgstamiausių parduotuvėje. Šotautas jai, Norfa, ten dažai geriausi. Bet čia žinokit dabar yra. Trys euriukai ir dažiukai geriausi. Po to atsiūsim sąskaitėlę, kur susimokėt Norfa už reklamą. Atvykę į garažą nustatėme, kad reikia pakeisti šitus ratus, juos keisime į tuos. Ir aš nusprendžiu jų nedažyti, nes jie yra ganėtinai geros būklės. Nybį dažysim. Tai dabar Lukas tuos atsuks ratus. Aš pakeisiu. Šiaip aš galėčiau Lukai viską pats pasidaryti, aš moku. Duok viskas, šio. Tai parodysiu, kaip už poros minučių atrodys golfas su kitais ratukas. Nu, tiksliau už poros sekundžių, čia man užtruks poro minučių. Nu, ne poro minučių, valandą. 6 hours later. Nu, tai žiūrėkit. Žiop. Golfytis ant ratuko. Ratukus sudėjau. Vaizdas iškart pasikeitė. 10 tūkstančių eurų brangiau pasidarė. Ir dabar varau į Sonaksą. Į Sonaksą reikia nuvaryti, nes tai parodysiu, kodėl. Žiūrėkit. Atsidarai, pavyzdžiui, bagažinę. Cipia parkai. Ir va, kaip čia purvina. Dėdėdė. Ko tu ten sėdi, žvengi? Iš manęs? Jokingas aš visiem. Sako, fainas, toks smagus. Jokingas. Nežinau, ar jūs esat matę, bet žiūrėkit, koks bairis. Čia yra. Originalus Volkswagen'inis atidarytuvas. Geras, ne? Pirmą kartą matau Volkswagen'o tokį bairį. Tai kad šiaip čia jisai įsistato dar. O, opa. Bemba, man pradeda patikti Volkswagen'as apie viską pagalvoti. Meanwhile. Žodžiu, naujienos tokios. Honda Jazz'as ką tik užsikūrė. Ir išvažiuoja. Išvažiuoja ir Honda Jazz'as parduotas už 1600 eurų. Tai vat, tokie ta keliukai, taip sakant. Važiuojam. Dabar pas kardaniukus mūsų, pakalbinsim juos, kaip sekasi. Nu, parodykit tą trijų serijų saloną. Nu, gražiai. Čia patys darė tą medį? Į viršų žiūrė. Nu, šiaip tai iš karto smagiau. O dabar grįžkime prie kabrioleto. Jeigu jūs esate išvykęs į atostogas, kaip mano kolega, jūs visą laiką galite palikti savo pakaitinį automobilį. Štai šiem dviem. Ką? Pakaitinį automobilį. Čia jo pakaitinis automobilis, nes jo dažniausiai žmona važinėja. Šitą persiuvinę. Šitą paliekam persiuvimui. Pakaitinį automobilį dedam pakaitinį vairą. Taip, ir jums uždės visą laiką pakaitinį vairą. Tiesiai, grėžiai, lygiai, skaniai, švariai. Tai va, žodžiu, jeigu jūs norite savo automobiliui pakeisti vairą ar kažką sutvarkyti su salonu, kas ilgai jūs erzina, kreipkitės iš tai šiuos asmenis. Kardano Uber arba Met Stylingas ir jums jie padarys. Kodėl jūs akise matau nerimą? Tu nežinai, kur prisukti šitą? Ne, čia nėra kur prisukti. Tai ką? Tai nieko, kažką sugalvosim. Masė, nuo kėbulo. Davai, ne, aš bulgarkė. Šiaip keista, bet čia nėra. Čia GSM vairas, ne? Ne, čia A9, bet... Davai, Dominika, einam papasakosim, ką jūs padarėt su mano kabrioletu. Tai yra su mūsų, atsiprašau, Aurimai. Matau, kad sutvarkėt šitas dubeles, bet čia sakė, dar reikia damušti. Jo, matai, nėra taip paprasta, jos labai gilios buvo. Nu, tikrai labai gilios dubelės. Tai... Daug droštos buvo. Kažkas labai jaukanas buvo. Tai žodžiu, čia reikėtų dar išgauti biškiuką pačią faktūrą ant šitos vietos. Bet jūs dar ir saloną padėti įdinot, ne? Nu, dar ne visai, bet jo, nu, viskas išvalyti. Ties šitų lygmenių dar truputėlį liko prasisirpti viską iš apačios, kadangi vaipėm pirmį atgal, tai sirpsim ant pačios pabaigos. Sėdynės irgi atvošas vaikos, viskas tvarkoj. O įmanoma kažką padarys gražiai su porankiu? Nu matai, geriausiai tai persiūt būtų. Čia irgi va šitie yra už nukasinės trukinėtų. Salono apdulas matau nudažytas. Jo, salono apdulas padarytas, šitas irgi padarytas. Jėga. Nebekris taip jėkis. Jo, dabar liko tik pasikeisti chromuotus dangtelius šitus juodus. Pagirios garažą. Uždėjimai yra? Jo. Viskas, galiu važiuoti. The next day. Ir šiandien rytas prasidėjo nuo ko kito, o nuo Sonaksiuko. Ten man matau golfytis jau stovi išplautas, matyt damušinėjai. Ir golfyčiai nupirkau vat štai tokį teptuką. 7 euriukai. Užkonservuosim nedidelės rudelės, kurios yra. Taip sakant, kad nekristi į akis ir kad toliau nerudytų. Iš tolo gerai atrodo. Iš 5 metrų, taip sakant,
pirkčiau. O, kaip gražu. O, pas mane kamštelį dar. Kamštelį buvau paėmęs tam, kad dažus parinkti. Tu paėmiau ir kodą dar dėl viso pikto, bet padarė pagal kodą, nes gamykliniai dažai. Ir viskas pagal juos pasidaro labai gražiai. Ir toj golpytį fotkinsiu ir dėsiu skelbimą. Nu jis tik pasižiūrėkit, čia geriausia investuoti 30 eurų Sonaksą. Blembo kaip jis atsigavo, aš šokia. Va galit mano veidą pažiūrėti. Reikia varyti lauką, fotkint ir dėti skelbimus. SDK kodą aš tu perduosiu, viską perduosiu. Perduodu tavo automobilį, žodžiu palieku Lukui golfą. Golfas yra rezervuotas, žodiškai rezervuotas. Atvažiuoja žmonės iš Šiaulių jo pasižiūrėti. Nu, iš to, kaip bičiukas rašė, mes su per Facebooką susiskambinom, aš jam parodžiau visus defektus, rudelės visas, parodžiau viską. Parodžiau ir kad ABS dabar dega, kad klaida yra. Viskas, tai jisai turi atvažiuoti apsižiūrėti. Jisai yra žemiau rinkos kainos dėtas, yra 3300 eurų. Ar rinkos kaina? 4 kažkiek. Tai žodžiu, apsižiūrės, jau ką? Kolmi. Tai va, mes su Rolandu lekiam. Rolandas! Žemės tam kaip du broliai. Su vienodom kupūrėm. Šnyksiu. Ai, jo, blema, netgi nepastebėjau. Sižiuojam. Svergi. 12 seconds later. Važiuojam su Rolandu apžiūrėti automobilio. Visą kelią, saulutė, tobulas oras, ananaso valgio. Yra čia. Tobulas oras buvo. Liko 3 minutės. Oras, oras koks. Aš jau tu širdu, ten tu pečiai. Važiuojam dabar prie Alytaus esam. Važiuojam žiūrėti Audi Q7. Audi Q7. Tarkit, antrą kartą Q7 važiuojam žiūrėti. Audi Q7 su defektu. O tikslesnė informacija jau dabar. Ir štai Audi Q7. Tai, žiūrim, kad turim. O kurios raktelį? Audi su šiokio tokio defektu. Ai, kaip skaniai. Vyri kapotė. Oro dėžė sutraiškia, šis kranštynas pojo, čia viso tėlio reikia, nes yra šita auselė nulaužyta. Įdomu kaip šita vieta, ar nesuoja. Kondiškas radikas sulinkęs. Čia kondiškas? O, ne, čia ne kondiškas, čia jis kažkoks aušintuvas. Atsiprašau už dezinformaciją. Čia kažkodėl sodininko žarna įdėta, nemanau, kad čia originali Audi. Duok man raktelę, šitą dar diagnostiką pasijungsiu, kas pas mus po salonu. S-Line'as, visai gyvas, be panoramos. Rolandai, pabūk tyliai, paklausysim grandinių. O, nelengvai. Ir čia kenžinas dega, ir airbagas dega. Įdomu kodėl, nes nepanašu, kad būtų suveikęs. Čia ir busė sistema garso yra. Reikia visas durų apačias apsižiūrėti. Durų apačias nėra lemputės, tai durų apačias čia gražios. Čia durų apačios gražios, dūmos slenkščiai gražus, biškis sparnas prabrauktas, šitoks populiaruot, sėdinės vartamos, čia detalės. Litas neveikia. Litas neveikia. Taip, čia visokie plastikai zapiksu. Gali palaikyti truputį šitą. Gali pasižiūrėti kas čia, kaip ir viskas yra. Bose subas. Užuolaida. Yra, iš tikiuosi nesušlapo. Arka, graži. Rolandai, žinodamas automobilio kėbulo numerį, tu gali pastikinti automobilį per karį vertiką. Gali tai padaryti? Jo. Ačiū. Jeigu jūs perkate automobilį ir abejojate jo būklę, istoriją ar dar kažkom, rida, bet kom. Jeigu tik kokios abejonės, aprašymė yra 10% nuolaida, pasinaudokite ir pastikinti perkam automobilį. Taip, kai tai daro dabar Rolandai. O aušinimas kyščia truputį mažokai. Pabandžiu, 2,4, 2 dideliukas. Gerai ataskaita? Jo, rida gera, vagystė, avarijos, nebuvo, čia visi. O tai matyti nefiksuotas šitas įvykis. 2,7 su Belgijoje užregistruota, viskas Belgijoje, iki 2,18 metų, greičiausiai vienas savininkas. Palauk, užregistruota, antrą kartą antrą savininką, jo, ir trečias Lietuvoje, rida. 2,32, o dabar pas mūsų yra 2,32.
kaip ir nėra nieko blogo. Galėjau žiūrėti kaportą, aš padarysiu į diagnostą, pasijungsim tokį mažiuką OBD 11 dalykėlę. Pažiūrėsim, ką gero rodo kamputeris šiame automobilyje. Jungiam OBD 11, prisijungti, skanuojam. Taip, turime tą skaitėlę, variklio klaidas, kas yra. Čia įsivaizduoju, kad gali būti dėl skilusios dėžės. Kas? Variklio klaidas su oro padavimu. Airbagai, kodėl įdomu. Driver front airbag crash sensoris, tai jaučiu, tenai sensorių jaučiu sutraiškę, kur yra ambalikė. Realiai dabar aktualiausia mums būtų išvalyti visas klaidas. Taip, tai realiai kaip ir nieko blogo daugiau nėra. Tie, kad norėtų su savo prasivažiuoti ir dar noriu išlipo žiūrėti, kaip pneumo pasiesuveikusi visą. Taip, pneumo išsikėlė. O į ką čia įvažiavai? Iškiešo man iš šalutinio kelio. Gal airbagas nešovė? Neįsivaizduoju. O stipriai lupai? Ar ne, pas mane iki 40 greitis buvo. Nepamatė. Blemba, kaip tokios mašinos nepamatė? Neįsivaizduoju. O dabar žiūrėk, kablio dangtelis yra? Nėra. Nėra. Tokia pirkau, tokia grįžo. Tai vienintelis sąjungas jūsų lietuojo. Žiūrėk, matau, grandinės kažkas keista nebuvo. Ne, nu jos nebarška, kūrė čia ta buvo. Ne. Galima savo prasiūrėti? Ilgai turėjai, palidų metus kažkur, ne? Ne. O tai apie... Rūpiučio pabaigoje nusipirkau iš šiandien. Aha. Buvau parduosiu, bet patiko ir užsiregistravau. Taršos mokestis visą mokėjau. Kiek taršos mokestis? 50. Nu, tave čia baisiausias dalykas, dėl ko jas gali nenorėti pirkti per vairą mušą, ne? O klausyk, nuotraukose kiti ratai buvo. Aha, buvo. Pamiršau parašyti, kad su šitais ratais jinai išvažiuoju. Nes nori labai smaugti šito filtro iš tai, va. Bet šiaip, ta prasme, ten kažkokių klaidų, kad ten už minus išsidegtų nieko nebuvo, nėra. Ne. O šalda visą laiką taip ilgiau pasukdavo starterį? Jinai ilgai stovėjo, bet žinok, ilgiau gal po to mušimo jinai daugiau pasuka. Galėjos blokus parodyti? Atsidaryk bardačiokį stovę. Gerai, klausyk, esminis jaučiu klausimas. Žinai, ko klausyk? Žinau. Atsakysi iš karto vienas raktas? Vienas. Ką atsakysi? 5-1. Ratų nėra, kurie nuotraukoje buvo. Bet kitoj nuotraukoje daugštai jau atėjo su šitai. Nu jo, bet panašiau, nieko nesaky. Bet tų ratų tai labai varganai atrodo. 5 galas. 4,5. Oi, ne. Jeigu stovi, kada turėsim laiką. Tai jinai supūs be stovėdų. Aš žinai, kad dabar galima baudą didelę gauti už kiemo leidžiamas mašinas ant dėl tepalo ar dėl ko? Aplamai, nes aplamai? Negali daryti tokio dalyko. Dabar pagal įstatymą negali net kiemą savo mašinas išsiplauti. Darom 4,5 ir aš važiuoju su ją į Vilnių. Ne. Yra tokių, žinai, smulkmenėlių. Plius... O čia Audi Q7 jau smulkmenas susidės, jo. Plius taršos mokestis jai didžiulis. Tai žinau. Taip pat susimokėjau. Daugiau ar nenori, tai turi kupusio. Davai, aš paskutinę kainą siūlau. 4,7. 4,7... Penkia ir viskai. Kertam rankom. Paleis truputį dar ant ratų, kad jie uždėt kažkius ratukus. Ir aš jai išsivarau iš kiemo. Nereikės tų rankų tepis nieko daryti. Ne, 5 mano galas. Truputį pasileisk ir išvažiuoju. Ne. Davai, 4,9 ir sutraukiu sutartis, pinigėlius, viską. 4,9 PM ir kuro įpilu. Davai. 4,9 PM. Gerai. 4,9 PM. Ir įpilkit kuro į ją. Bakas bus? Ne, 5 litrų. Asa, šiaip. Šiam nustabėjom automobilį ir realiai pasižiūrėjau, kiek kainuoja dalis. Tai vat, pavyzdžiui, slaininis bamperis, pilnas. Čia, kaip suprantu, Amerika, man atrodo, bus 500 eurų. Čia ne slainas. Čia 700 eurų. Kainelis. Bus ką reikia pasieškoti. Taip pat dar reikia kapoto. Kapoto irgi radau. Kapotas yra 3,8, 5,5, 600. Detaličių yra. Grįšim į Vilnių. Jau čia reikės išsirdyti, susižiūrėti, ko būtent trūksta. Ir pradėti dėliotis. Grįžome su Rolandu. Audi Q7 į Vilnių. Važiuodamas pakeliui sustojau, sufotkinau, įdėjau į skelbimus ir žmonės jau buvo atvažiavę apsižiūrėti, apsižiūrėjo ir nuvažiavo jai paimti pinigėlių. Kokia sutarta kaina yra? Kaip manot, kokia? Kas Instagram'e žiūrėjo, kokia kaina buvo įdėta? Laukiam žmonių. Rolas taip rodys, ką Rolas veikia. Rolas Uber sekretorė. Sekretorė. Aš negražiai išeikit. Kuškė jau išvažiavo. Audi Q7 parduota už 5700 eurų. Ir dar štai šio žmogaus kolega pardavė ką? Golfą. Ne penktą, šeštą. Šeštas golfas irgi parduotas ir parduotas už 3150 eurų.
Tai skaičiau dienelę gavosi, nebloga. Atvykau į VR autoservisą, o čia jau mersiukui slenkščiai pervirinti. Nu nežinau, ar čia galima vadinti slenkščiu. Ten kampukas tas pervirintas, viskas padarytas, tvarkyta. Ir turėjom šiokią tokią problemą su bagažinė. Bagažinė atrodė iš pradžių labai nekaltai, bet žiūrėkit, kai jinai supuvusi, kiaurai visa. Tai žodžiu, nuvažiavau, nupirkau naują, gyvą, abudu slenkstukai jau padaryti. Tai vat, kies dalykėlį, žodžiu. Dabar ruošit bagažinės dangtį, ne? Ir dažymas surinkimas. Stiklo iš vieno į kitą perdėt. Gerai, super. Kaip visada, baisiausiai užsivertis reikalais, paėmiau kregždutę iš kardano. Padarė saloniuką, viskas gražiai, švariai, man labai patiko. Dabar yra situacija tokia. Buvau Lemonui, pirkau va tokio dalyką. Perėjimą iš euro fiškės į šitą radau. Ir dabar originali magija. Dabar stovi originali BMW magė. Ačiū, Pauliu. Dabar kažkur žmogus testuojasi Renault Space'ą. Pamatė pas mus į čia stovintį. Ir nusprendė, kad jam jo reikia. Jisai jį testuojasi, nuvažiavo ties drive'ą. Atvažiavo iš karto straliukų. Auris su žmogum susitarė, kad už 108 eurų gali atiduoti Space'ą. Va šitą va. Gerą mašiną, kaip nuo? Automobilis. Nu, jis įsivaizduoja kaip jis anksčiau, koks jis buvo geras. Dar dabar kosmiškai atrodo iš salono. Kad nerudyja, bet po to pradėjo blūk. Nu, nežinau, mūsų tai rudyja. Jo? Na, tik parodysiu. Ai, tai čia jau pušyta. Tai ką, įmi tu jį? Tai kiek tu jį atiduosi? Mums reikia už 108 eurų. Šiaip jisai mums nei valgyt, nei ko neprašo, tai jis gali ir stovėti. Mes turim ką su juo padaryti. Kaip su tais popieriais ką rašyti? Nu, tu supildysim, papaišti. Nu, tai gerai, aš šiandien doku ieško tada. 12 seconds later. Situacija tokia. Kregždutį įdėjau originalų magą, o šitas yra parduotas. O šitą dovanosime, manau, už kokių 2 savaičių. Žodžiu, ir jis grįžta iš atostogų, susitvarkom, pasiruošim viską ir dovanosim. The next day. Sveiki visi, su jumis aš Ignas ir šiandieną mes esame Kaune ir žiūrėsime automobilį. Bet ne šitą, o štai šitą. Nes jį šiuo metu apžiūrinėjo Rolandas, nes jie perka jį į savo projektą ir mes tiesiog susikooperavom ir atvykome kartu visi į Kauną. Ir jie pažadėjo, kad mane nuveš iki tikslo. Stop, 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 kur čia išsibėgiai. O mano tikslas yra Volkswagen Golf. A few moments later. Ui, gerumo, eik tu nafi. La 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 la, la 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 la. Raudonas bamperis. Nu, jis toks matys, įdomesnis. Matosi, dažiai, žinai, lakavo. Patiokas. Iš Argentinės atvažiuoju. Kodėl? Iš Brazilijos? Ne. Iš Rumunijos? Ne. Aš lietuvis. Lietuvis? Kad nemoka lietuviškai kalbėti. Aš nemoka lietuviškai kalbėti? Ne. Nu, gerai. Tai va, žodžiu, atvykęs į Kauną, išsiaiškinau, kad esu ne lietuvis, greičiausiai italas, rumūnas arba brazilas. Argentinas. Aš net pasižiūrėjau į maikę, kas parašyta, o gal Argentino parašyta. Smagu tam Kaune. Čia GTI apdaila, ne? GTI. Nu, aš matai, kad italas negaliu normaliai kalbėti Lietuvoje. Gerai, tada aš... Išta makaronai. Nesijaudink, nieko neblogo nevadarysiu. Tai gerai, mašinai paduodas tu. Turbiniai kaip versą darbiai. Kokią? Ne, klasės. Ai, tą, kurio po to parduoti negalėjau. Oho, kiek daug kūro. Service now. Tikrinė automobilį per Car Vertical. Ką Car Vertical'as rodo apie šį nuostabų automobilį? Nedaužtas. Taip, kad buvo rytas tikra. Bet pasinaudoji 10% nuodą. O, šuolis. Bet tikrai geras dalykas, va, kiek visos informacijos. Kiek kada pasitekas dabar? 22, vasario 17. Blema, tie valytuvai mane biškį gazina. Amerika? Ne, stiklas taip įdomiai trūkęs iš niekur į niekur. Iki čia, ot gyvate. Sako, jeigu eina gerai, tada negerai. Aš jau iš karto. Opa, opa, opa variklis. Bet kažkas, čia tu tiek samarėzų turėjai atliekamų, kad jį sušaudyti. Ne, aš nedariau, sakau, čia įstikojau toks nedaryti. Galiu prasivažiuoti? Galiu, žiūrėjau. K***o, pedalų nepras. Blemba, dievinu golfą su dviejų durų. Jie tokie simpatiškai manevringi. O tai kai važiuoja? Važiuoja normaliai, kaip 7 kilovatų. Ech, kiek. Nėra dangtelio šitą apipuvimą.
Ne, ne. Priešaukas vienas lygi geltonas. Tai aš matau, kad jis visas. Priekis, tai čia visas krikas. Realiai reikia... Man kaip pasakė, aš sakau, jis buvo tušęs kaip ir savarė. Aš sakau, sudėjau, ką turėjo draugai. Tai vienas geltono prieš rūkališkį turėjo. Ne. Aš norėjau pasakyti toks panašus, žinai, kad kažkada kažkas davė gerai, buvo graži mašina. Ir po to tiesiog... Mane labiausiai stebino, kiek samarėzų daug žmogus turėjo. Bet kur įmanoma buvo, kas susiuko. Aš įsivaizduoju, kad pasinamo, kai užėjini, nėra tokių daiktų, kuris guli namie, nes viskas ant samarėzų sukabinta, žinai. Grįžti namo raktus, nėra kur pasidėti drėlę. Į sieną. Šiek atiduosi. Tik ką norėčiau. Tiesiai šviesiai pasakysiu. 900 galiu duoti. 9,5. Ne, 900, nes šiaip gavau 800 siūlyt, bet aš pamenu, kad mes tam jau buvom sutarę, kad apie 1000 kainą. Bet valytuvai, aš bagažinę buvau praleidęs, stiklo nemačiau. Davai, dar, nes man ką man nesvarbu. Nu tai ir viskas, tada einam, susipildysim. O turės DK kodą? Jo, turiu. Tu man stuka PEM, ne? Sakau, jeigu duodi štuką 100, galiu toje parduoti. Jisai turėtų 1,4, 1,5 kažkas tokį išėti. Bet ne, taip, nu, nedarom. Nu, tai jau... Kaip nori, man tai skirtų manierą. Gerai, kitas variantas. Jau trumpas proto p***. Šitas variantas pas mus grupiai kabėjo kiek dienų? Ne dienų, ten labai greitai. Pasižiūrėt man? Nu, pažiūrėt. Davai. Ten kažkaip norit varianto. Taip, nu tai norit varianto ir nei vienas neparašė. Aš va dabar va įsijungsiu, net pasižiūrėsiu. 27 dieną paklausė, ar nori kas nors varianto. Va, buvo golfas atsiūstas. Kodėl nevažiavot, nepirko? Kas jum neleido? Gali p***o nekišti rankiną. Taip, va savo. Jo, kas tam rezu? Ai, supratau, davai, laukiu. Kas? Pirkės. Golfo? Taip, už 1,3. Ne, rimtai vyrai. Jums reikėtų truputį susimti ties variantų pirkimais, truputį atidžiau žiūrėti tai, kad pasiūlo, iš karto važiuojat perkat, ir dažniausiai žmonės siūlo tada, kada jums reikia čia ir dabar parduoti, nes mes esame automobilių supirkėjai, vadinasi, mes važiuojam ir perkam, o ne galvojam, laukiam, visos mašinos yra geros, visas mašinas galima pirkti, tik tai turi būti gera kaina. Taip. Bet kodėl nevažiavot golfą žiūrėti? Ta, pasakysiu taip, nu, jo, sutinku, tu tai tiesa, kuriam ir čia samarės. Aš visur, čia įmanoma. Taip, čia visur savo nesu dušavai. Kaip pasiūlo automobilį, aš, tarkim, kaip aš darau, iškart žiūriu rinkos kainą ir maždaug parašau. Mes kalbam apie dabartinę situaciją, jo, jūs sakėt, kaip... variantų nėra ir panašiai. Taigi buvo variantas. Yra variantų. Tai važiuojam, pas mane dar vienas yra, pakeliu iš Kauno į Vilnių, į Elektrienas. Opel Insignia, Opel Astra, 12 metų. Važiuojam, pasižiūrėsim. Visio, važiuojam, mes toliau variantų žiūrėt. 12 seconds later. Esame šiuo metu su Rolandu Elektrienuose ir žiūrim Opel Astra. Laukiam šeimininkas, tu ateis ir papasakos plačiau kažką apie automobilį. Sveiki, vyrai. Sveikas. Galim filmuoti? Jo, filmuokai iš Rolandu. Aš tu dėl kepurės mačiau. Jo, ateina rūgus rakai. Kiek laiko turit mašiną šitą? Mes apie 2,5 metų. Va, mano didžiausias jūsų fanas tai yra šitas. Gerai, duosim. Nes mes turi lipduką? Turiu. Prašau. Turi? Pas Luką jūs. Pas mane yra. Sveiki. Sveiki. Ignas, galima raktelius? Prašau. Kodėl nusprendėt parduoti? Žinot, kokia jie problema turi? Jie turi tokią problemą, kad žiemą su jais šalta važinėt su kažką. Teisingai, nes pučia vėjas dabar važiuojant. Tai ne tik, kad vėjas pučia, bet ir pas jį tiek daug stovė už šimtų visokių, kad vandens temperatūra neužkyla. Taip. Yra ratų komplektas žieminis. Taip. Tik sutvarkysim, pasimsim plėdai. Raketas irgi pasimsit. Raketas? Jisai ne be atsarginio rato šitas, ne? Jisai su šitu, su kompresoriu vaina. Kažkių baisių dalykų teko patirt, kažką tvarkyt baisaus. Tai mes jisai dėl žvakės, ne? Ne, dabar aš parašiau. Yra keisi tepalus, arba mum batkės kiešt, arba jiem. Yra žvakė keisi. Elektroninė žvakė, pošo, šimtas kitas. Šitą dalyką galiu rekomenduoti elektrienus atvarko pigiai kėbulų lyginimus. Aš neįsivaizduoju, čia tu žiedu taip reikėjo pastovi? Nepataikyti rankeną. Gerai, tik dirba. Ota. Kodėl antifrizo mažokai? Aš
žiūrim, mašinytė per kalėdą kava. Įsivedėm VIN kodą ir gaunam ataskaitą, tai sugeneruos ataskaitą. Ir žinosim, ką gero peliukas yra nuveikęs per savo istoriją. O, koks piktas, kad čia jau nebeskeriu, čia Insignia ar Vectra. Opa, Lukasikas atsintė jau, kad golfytis plaunasi. Golfytis to išsiplaus keliausius skelbimus, o mes jau turim kalbėti kalą ataskaitą. Luką patraukiam iš šono ir žiūrim, rida tikra, avarijas yra buvęs automobilis. 15 metais Vokietijoje buvo fiksuota žala, 16 ir viskas. Taip, rida graži, Vokietijoje nestipriai daužtas, greičiausiai taip ir maniau, kad bus dažytas šitas dalis, nes akivaizdžiai matosi, kad buvo kažkas daryta, nes yra va tokių, va, nežinau, jums matosi ar nesimato, minimalių šiukšlyčių. Astrita tokia, kokia yra, reikia sėsti jaučiu prasivažiuoti, bet matau Rolandas su jais labai stipriai užsiemęs. Jūs gal norit Rolandą savo pasilikti? Galima prasivažiuoti? Ne fanas, tai nepatinkam? Nu, žiūriu. Diržą prisisek. Ryta, pakomentuosi viską. Geras Opelis. Jo. Tėvai dažnai tvarkydavo? Ne, aš nemanau, kad... Nu, ne, nedažnai šiai. Bet važiuodavo? Nu, kartais. Gerai, važiuoju. Mama ar tėtis važinėjo, sakė, su mašina? Mama. Tai yra žieminių ratų kompleksas, garažė būdė. Ir šita, ir visos klaidos, kas yra, tai dabar matosi. Tai matosi tepalai, kad reikia keisti, nes nekeičiu, kad arba tau šaibas, arba man šaibas. Ir žvakė. Žvakė elektroninė nuo 110 iki 130, žino, žiūrint, kur perkia. Keistos dvi atraminės gumos, plus dvi spiroklės galinės. Stabdžių diskai yra nauji. Jo, bamperis priekinis sulaužytas su grotom. Taip, dvi grotelės išlauktos. Įdėjau, bet iš tikrųjų reiktų pakeisti. Jeigu atvažiuoja žmogus, iš tikrųjų reikia gražiai atrodyti. Kaina, siūlykit savo, pasakysiu savo, pasiūliau 4, skelbimuose 4,8, 8 šimtus neleidau. Bet tu... matai, už 4,8 jinai pas tave stovi, aš dėl to tu... Duodį 3,9, važiuojam ratus, pasikrautom, susipildom. Aš to noriu, žinai ką, pasižiūrėti. Paskambink, Aurimui. Aš noriu Aurimui paskambinti, dėl dėžės pasakyti. Be problemų. 20 minutes later. Davai. Dar pasižiūrėjau, dar pamačiau, kad jinai yra nubalnuota galas. Čia va dar pamačiau, yra įsiremta. Nu, gerai. Akis tavo yra... Atkalta. Čia va irgi. Aš to noriu visą smulkmeną susižiūrėti, nes jinai matai yra naujesnių metų. Taip. Jie kas bepirks, jie labai kruopščiai apsižiūrinės. Pas jie visas šonas šitas dažytas. Atnešiu dažų metų. Tai aš matau, va, ateik, šiukšlės yra likusios. Va šiukšlė. Va šiukšlė. Gerai, tu teisi. Ir ant stogo varudelės lenda. Čia nuo akmenukų nusidaužo. Ai, blemba. O skelbime tokia gražiai atrodo. Nu matai, dabar nukaldai. Galutinė kaina, pasakykit savo. Šitas bairis man liūpa. Aš žinau, ką aš galiu sumokėti už ją. Aš manau. Pasakysit? Ar man sakysit? Nu? 3,8. 3,5 galiu už ją maksimaliai duoti. Davai 3,7 ir ratai tavo. 3,6. Ratai mano. Ratai mano. 3,7 ir mėgstinis. Ne. Blemo, mes taip norim mėgstinių šalį. Tada 3,5 tai galiu mėgstinį pasiūlyti. 3,6 be mėgstinio. Tai va, 3,6 galiu duoti. Nedegu baisį noriu jūs pirkti, nes... Dabar duosi. 3,6 pildom ir aš važiuoju į Vilnių. Aš manau, kad nesiparinom, nes mes turim baltą šaldytuvą, kurį už 2 metų pasiūlysim. Jeigu tu imsi, gali ką. Nes mano sūnui patinka galin vaginą. Ta kertam ranką, man atrodo, nėra ką galvoti, nes tas šuotas siūlo 3,5 ir Ukrainos. Teisingai? Čia aš savo. Suratu, 3,6. Taip, gerai. Bet pavažiuosit su manim ir parvešit mane atgal. Ok. 3 days later. Šiandieną turime darbingą sekmadienį. Astra nupirkom. Golfas parvarytas, išplautas, įdėtas į skelbimus. Paskambinam dabar žmonės, kad norėtų užuot apsižiūrėti. Važiuoju su žaibu aprodyti jį. Žiūrį, man patinka šis žaibas. Šiaip visai smagiai važiuoju, tikrai kaip ir viskas turkoju, važiuoklė tvarkinga. Žinios tokios, golfas yra įdėtas už 1600 eurų į auto pliusą. Žmonės paskambino paklausę, ar galima pasižiūrėti. Žinoma, mes nedraudžiam to padaryti. Atvažiavo, važiuoju ir aš dabar jau prie pat vietos esu. Aprodysiu, jeigu pasižiūrės, tiks, manau, ir pasiims. Šiaip, manau, kad turėtų tikrai pasirinkti kažkokia tokia nuojauta. Ir skambino žmogus klausė, ar galima jį apsižiūrėti, aplinko apeit. Paskiau ne. Kad vakar su Luku nespėjom prasirengti, Lukas raktą tiesiog ant rato paliko. Žmogus su motociklu atvažiavęs, va. Einam, parodysim.
Žmogus testuojasi golfą, žiūrėjo prisivažiuot. Ne, ja, iš tolo tai jis gražiai tikrai atrodo. Sakė, sesė studentauja, reikalinga mašina. Užtatų paliko motociklas. Tvarkingai posukėlį parodė. Astrutę biškį nuploviau, nuskalavau, nes vakar oras ganėtinai baisius buvo. Astrutė atrodo, yra tokių atsimurkių, pabraižimų visokių. Pačiam su kolega diskutavome, kažkius 4200 turėtų toksai egzempliorius parsiduoti. Tai manau, kaip ir neblogai. Šiaip, aplamai, galiu pasakyti vieną dalyką. Man pačiam jinai visai patinka. Maloniai važiuoja, maloniai greičių dėžė, maloniai traukia. Viskas gerai, muzika groja. Ko daugiau gali reikėti tokiam, taip sakant, darbiniam arkliui. Hei, sveiki, na kaip gyvenu, kaip reikalai. Kaip reikalai? Žmogus va, kalbasi su pirkėjų, sprendžia dabar pirkti ir nepirkti. Šį nuostabų saulėtą pirmadienio rytą mes pradedam nuo Sonoxo. Žodžiu, turiu su Astrutė. Astrutė, prašysiu Sonoxo, kad atlenktų, išturgytų šitą įlenkimą. Jeigu įmanoma, kad jį truputį užpoliruotų, tuomet čia nais, kad populiruotų. Čia dabar žiedadulkių labai daug. Linkėjimai visiems tiems, kas jiems, joms alergiškas, aš su jumis. Šitą reikia populiruoti ir kažką dar čia priekį reikia. Nu, šitą. Kažkiek įmanoma gal. Einu, įteiksiu raktelius ir paklausiu, ką gali padaryti. Tai va, bet manau, kad jie viską gali padaryti. Jie moka. Va, matai? Ai, nu gal padarysim čia nais. Čia gal padarysit? Jo, gal padarysim. Tai va, žodžiu, šitą reikia padaryti. Aha, čia užpoliruot, čia ir čia užpoliruot. Jo, aš nesiduoju, va, kaip įmanoma, va, taip, aš nesiduoju čia su žiedu. Su žiedu. Su nagais. Nu, blemba, su nagais. Su nagais, taip. Čia pastovi, va, su nagais, matosi, va, nudraskita. Tai šitas. Taip. Ir va čia, va, jeigu įmanoma, aš tai suprantu, kad čia naudožai yra nukirsti. Bet va šitą baltumą bent jau pašalį. Ta baltumą gali nupoliruoti, jo, tai baltumą susipoliruos. Ir komplekčiuką. Nereikia tau astros, kai tik sakyma, man atrodo kažką, kad reikia automato. Automato. Jo. Šita? Automatas, jo. Benzas? Dizelis. Lendas. Kaip pinigų? Už 4 galėčiau padaryti. Aš šiaip 4-3 dės. Nu, blema, iš nieko visai. Na, iš Vokietijos jinai. Rida tikra, viskas. Kiek rida? 200 kažkiek. Bet važiuoja viskas idealiai. Gali, jeigu nori, pasivažiuoti. Čia važiuoju, viskas žiūri, faina. Aš auriu net sakau, aš net ne labai neliūdėsiu, jeigu neparsiduodžiu. Aš savo visą savaitgalį, aš čia penktadienį ar šeštadienį nupirkau. Ir jie nedaug, ne? Už duocoką įpyliau ant degančius lemputės pusę bako ir pravažinėjau visą savaitgalį pirmin atgal. Aš jau vienu momentu galvojau, gal nerodo kūro. Atrodo normaliai. Yra žieminių ratų komplektas, guminiai kilimėliai. Realiai va, tie defektai, ką matei, ir grotelės va yra sulaužytos. Bet aš įsivaizduoju, kad kokiam rarare galima tikrai jas rasti. Dabar esmė, kaip mašina, tai žiūri ir patogi, ir maloniai važiuoja, automatas gražiai veikia, viskas. Aš tik bijau galvau mam, kad nebus per didelė, žinai. Blemba, jinai žinok, parkai yra, viskas yra. Bagažinė, tai kaip šitas, gali pusę namų susikrauti. Aišku, ne šiaip to pas jūs yra atvažiavusi. Na jo. Yra ir tinklelės. Geras, aš davai, aš pažiūrėsiu. Čia viskas yra. Pašnekėsiu. Problemaškai, paimti ir užmiršti. Jo. Dabar vat įmeti irgi tokį patį, tik hatchbacką. Su oda 5,5. Čia 1,7 dizelis? 2 litrai. Čia tas, ai, geras, 2 litrai? Čia tas geras motoras, 121 kW. Važiuoja gerai viskas, ar ne? Va, imk, prasivažiuok, jeigu nori. Negaliu problemės, negaliu palik darbo. Nu tai žodžiu, turėsi laisvą laiką, galėsiu žiūrėti, prasivažiuoti. Gerai. Čia, aš daiktus pasiemu. Šiandieną pas mūsų svečius atvyko mūsų seni draugai, rokauto. Labas. Ką pasičioką nusprendėt atsikratyti? Jo, prilindo bėdų. Kokio? Mako geometrija. Ir šiaip pavargo visas dabar dar ir su stabdžiais galiniais. Ta prasme, tai jau nebesaugu nei klientam, nei tiesiog nusprendėm parsiduoti ir kažką mažesnį, ir saugesnį, ir geresnį. Supratau, čia iš Suomijos kokias, ne? Ko gero, kad švedas. Jo, bet jisai matęs nemažai matosi. O čia planetas, kur buvo pavogtas? Ne, čia ne tas, kur buvo pavogtas, bet jūs jau su ją atvažiavę. Jo, aš pamenu. Telikas, kaip sakėt, visie knopki robotai. Ką jūs sužinorėt? Kol kas esam gavę pasiūlymą 800. Nes aš žinok, tau, aš net nežinau, ar norėčiau su juo važiuoti. Aš matau pagal jo būklę. Aš suprantu, kad čia nėra dabar jisai geroj būklė. Aš žinok, daugiau 700-600 žinia pasiūlius, tai jeigu jums kažkas siūlo 800,
Jūs galite, manau, drąsiai atidavinėti, nes čia labai gera kaina už jį. O techas pasiekė kada? 2 mėnesiai. Ulala. Ačiū, kad turi. Later. Žmonės važiavo apsižiūrėti golfą ir golfą perka. Pildome sutartėlę ir golfas bus parduotas. Kokią sumą golfą perkat? 1,3. 1,3. Golfytis parduotas už 1,300 €. O jeigu turit ką parduot, kad ir tokią techniką, galim atvažiuot, nupirkti. Laukiam jūsų pasiūlymų, galite mums pasiūlyti Instagramą, Facebooką, arba po video. Ačiū. Ateičiai toli man, jie, suplanavęs tenai, jie, savo tai mylimai.